Skaitinys iš pranašo Izaijo knygos. Klausykitės viešpaties žodžio, Sodomos valdovai, išgirsk mūsų dievų įsakymą, Gomoros tauta. Nusiplaukite, apsivalykite, pašalinkite man iš akių piktus savo darbus, nustokite darę blogą, išmokite gerą daryti, ugdykite teisę, padėkite engiamiesiems. Globokite našlaičius, užstokite našles, ateikite ir atiteiskime, sako viešpats. Tegu jūsų nuodėmis būtų raudonos tartum šarlachas, taps baltos kaip sniegas. Tegu jos kaip purpuras būtų raudonos, taps baltos kaip vilna. Jeigu sutiksite ir paklausysite, jūs sudorosite šalies gėrybės. Bet jei nesutiksite ir priešginiausite, jūs sodoros kalavijas. Tikrai taip kalbėjo viešpaties lūpos. Tai Dievo žodis. Kas tiesiai žygiuoja, tam parodysiu Dievo išganimą. Ne dėl laukų aš tave barsiu. Deginamasis aukas visuomet man aukoji, iš tavo tvarto nereikia man veršio, nei ožio iš tavo bandos. Kas tiesiai žygiuoja, tam parodysiu Dievo išganimą. Kam dar tu įsakus mano skaičiuoji, kam dar tavo burna mano sutartį mini, jei tu mano tvarkos laikytis nenori, jei sviedi šalin mano žodį. Kas tiesiai žygiuoja, tam parodysiu Dievo išganimą. Šitaip ilgies ir manai, aš tylėsiu, manai, kad aš panašus į tave būsiu, kas šlovinimo auką aukoja, tas mano gerbėjas, kas tiesiai žygiuoja, tam parodysiu Dievo išganimą. Kas tiesiai žygiuoja, tam parodysiu Dievo išganimą. Šlovė tau, Kristau, amžinosios garbės, karaliau. Nusimeskite visą savo nuodėmes, sako viešpats, ir sukurkite naują savo širdį ir dvasę. Šlovė tau, Kristau, amžinosios garbės, karaliau. Pasiklausykite Šventosios Evangelijos pagal Matą. Anuomet Jėzus kreipėsi į minę ir į savo mokinius. Į Mozės krasę atsisėdo rašto aiškintojai ir fariziejai. Todėl visa, ką jie liepia, darykite ir laikykitės, tačiau nesielkite, kaip jie elgiasi, nes jie kalba, bet nedaro. Jie riša sunkias, nepakeliamas naštas ir krauna žmonėms ant pečių, o patys nenori nė pirštu pajudinti. Jie viską daro, kad būtų žmonių matomi. Jie pasiplatina maldos diržus ir pasididina apsiaustus purgus. Jie mėgsta pirmasias vietas pokeliuose bei pirmuosius krėslus sinagogose, mėgsta sveikinimus aikštėse ir trokšta, kad žmonės vadintų juos rabė. O jūs nesivadinkite rabė, nes turite vienintelį mokytoją, o jūs visi esate broliai. Ir ne vieno iš savųjų nevadinkite tėvo, nes turite vienintelį tėvą danguje. Taip pat nesivadinkite mokytojais, nes jūsų vienintelis mokytojas yra Kristus. Kas iš jūsų didesnis, tebūnie jums tarnas. Mat kas save aukština, bus pažemintas, o kas save žemina, bus išaukštintas. Girdėjote viešpatie žodį. Šios dienos Evangelija pagal Matą, jos ištrauka, kalba apie pavyzdį dvasinių, religinių vadovų autoritetą. Jėzaus apibūdinimas fariziejų kaip mokytojų iš pirmo žvilgsnio gali pasirodyti labai dviprasmiškas. Juk jis nesmerkia to, ką jie sako, bet smerkia tik jų veiksmus bei elgesį. Tačiau žydų tradicijos kontekste, kuri reikalauja, kad Toros mokytojas
Primenu, Tora yra Senojo testamento pirmosios 5 knygos, kuris moko kitus, pats būtų pavyzdys, kaip sekti Toros mokymo, kurios moko, tai buvo visiškai naikinantis. Sakydamas tai, ką pasakė, Jėzus iš tikrųjų apkaltino savo priešininkus tuo, kad jie yra netikri mokytojai, nesivadovaujantis tuo, ko moko savo mokinius ir pasiekėjus. Tačiau Jėzus pagrindinę problemą mato ne tame, ką sako jo priešininkai. Kaip matome, iš principo jis neturi nieko prieš fariziejų mokymą, juk galų gale buvo kalbama apie Torą ir teisumo kelią, apie tai, kad be šito kelio negalima patekti į dangaus karalystę. Akivaizdu, kad pagrindinė problema buvo pas pačius žydų vadovus, o tiksliau jų požiūris į tuos, kuriuos jie bandė mokyti ir šviesti. O Jėzus labai tiksliai apibrėžia pagrindinę mokytojų problemą – puikybę ir troškimą išaukštinti save. Tiesą sakant, pats nenoras, apie kurį kalba išganytojas, jie užkrauna žmonėms nepakeliamą naštą, bet patys nenori net piršto pajudinti, kaip tik liudija apie tai, koks buvo daugumos fariziejų vadovų požiūris į Torą, žmones ir save pačius. Matyt, jie save laikė Toros žinovais, kuriems tokio žinio suteikė ypatingą galę prieš žmones, taip pat prieš tuos, kurie nepažinojo Toros arba žinojo blogiau už fariziejus, o tokiais toks savotiškas kabutėse elitas laikė visus, kurie negavo atitinkamo įsilavinimo ir todėl nebuvo įtraukti išrinktųjų ratą. Fariziejai Toros pažinimą laikė kažkuo, kas pagal juos suteikė jiems tam tikrų ypatingų teisių, ne tik prie žmonės, bet tam tikrą prasme ir prieš Dievą. Galima manyti, kad toks požiūris ir buvo ta pačia našta, kurią tokie mokytojai uždėdavo ant žmonių pečių. Jiems kiekvienas, kabutėse paprastas žmogus, iš tikrųjų buvo antra rūšis, todėl visiškai priklausė nuo jų, nuo išrinktųjų, kabutėse, ekspertų. Jie visiškai pamiršo, kad Toro žinojimas suponuoja pirmiausia ne teisės, o atsakomybę. Todėl mokytojo statusas įpareigoja dvigubai. Juk tas, pas kurį kreipiasi patarimo Toros klausimais, neša atsakomybę už kiekvieną savo pasakytą žodį ne tik prieš žmonės, bet ir prieš Dievą. Ir gale, kurią nors trumpam gauna patiriantis asmuo sielai ir širdžiai, yra panašus į chirurgo atsakomybę prieš pacientą ant operacinio stalo. Pignaudžiauti ją – tai sunki nuodėmė ir nusikaltimas, kurio galima išvengti tik tapus, pasak išganytojų, visų tarnu. Tik taip mokytojas gali tapti tikru Dievo tarnu. Bedieviška visuomenė, praradusi visas realias paskatas vystytis, visais laikais bandė moraliai motivuoti žmonės, žaisdama arba žadindama jų tuštybę. Žmonių bendruomenėje, kurią siūlo Kristus, viskas kitaip. Yra tik viena konkurencija – meilėje, kur sėkmė apdovanojama galimybę dar labiau mylėti, tai yra tarnauti kitiems žmonėms. Tam, kuris myli, kitas visada yra svarbesnis už save patį, o aukti meilėje reiškia, kad kitas tampa dar labiau ir dar daugiau svarbesnis. Tai prieštarauja žmogaus prigimčiai, tenka nekartą girdėti. Taip, puolusiai prigimčiai, bet ne tai prigimčiai, kurią sukūrė Dievas ir kuri iki galo apreikšta Jėzuje Kristuje. Homilija sakė kunigas Juozas Fakėjevas. Toliau keliaukime gavėnios kelionę. Amen. Homilija sakė kunigas Juozas Fakėjevas.